Na, kaip ir matėt, per pirmus du kėlinius mums nepavyko susitvarkyti su įtampa, gal su nervais. Patys žinom ir žaidėjai žino, kokios svarbos yra mums tos rungtynės. Bet aš džiaugiuosi, kad mums pavyko per didžiąją pertrauką atpalaiduot gal, sakykim, taip ir liaudiškai tariant, pramušė tie metimai. Tai džiaugiuosi, kad pavyko sukontroliuotą jaudulį. Kiek svarbus faktorius šiandien buvo puolime atkovoti kamuolį, antrų šansų tikrai labai daug susikūrėte? Na, atkovoti kamuolį visada yra vienas iš kertinių, sakykim, pergalės pamatų. Tai džiaugiuosi, kad ėjo man lentos, kad buvom agresyvus ir tai viena iš priežasčių, manau, pergalės. Pirmoji rungtynių pusėje Vladislavas Koreniukas, varžovų centras, labai daug problemų pridarė, kaip pavyko tai apspręst po ilgosios pertraukos, ar tiesiog galbūt jis pats pavargo? Na, buvo rimtas pokalbis, iš tikrųjų, aš ten sakyčiau, kad mes nedadirbom ties tuo, ką buvom sutarę, kaip ginsim Koreniuką. Tai džiaugiuosi, kad žaidėjai išgirdo ir suprato, ko aš noriu iš jų, ir antroj pusėje rungtynių pasiteisė reikalai. Buvo pergalė Tartu, dabar pergalė čia. Ar galima sakyti, kad komanda galbūt grįžo į teisingą kelią, į gerą formą? Na, gal ir taip, iš tikrųjų, tas mūsų po naujų metų, tas sakykim, žaidimo kreivė šiek tiek ėjo į viršų, gal kai kada ir rungtynėse su Pasvaliu mums pritrūko sėkmės, bet džiaugiuosi iš tikrųjų žaidėjų kovingumu ir gerėjančią formą.